Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Netekčių tema mūsų visuomeniai vis dar yra stigmatizuojama, kaip mūsų vaikams pranešti šitą žinią ir kaip padėti lengviau ją pernešti. Kad žmonės ateina, visada kreipiasi ir mūsų klausia psichologų telefonų numerių. Mano šeimos atveju tai netgi būdavo tokia mada, kad daugiau ten, sakykime, šarvojimai vyksta namuose, ten tamsios užuolaidos, labai keista ta namų aplinka tokia. Jeigu tai buvo pirmo rato, skaudžiausia netektis, tai vaikui tai paliks didelį randą. Mums turbūt kaip suaugusiems yra be galo svarbu savo išgyvenimų neperduot vaikam, nes vaikai, bet kokiu atveju, viena yra, ką jie girdi ir mato, bet jie labai gerai jaučia. Sveiki, šį vasarišką trečiadienio vakarą įsijungia dar vieną laidą Tėčio akimis, laidą, kurioje mamoms ir tėčiams padedame suprasti, kaip užauginti laimingus ir sveikus vaikus. Šiandien mes į studiją pasikvietėme Vidą Valauską, Klaipėdos regione esančių laidojimo namų direktorių, ir pašnekėsim galbūt ne tokia linksma tema, tačiau gyvenime visos temos yra aktualios ir man atrodo, kad netekčių tema vis dar mūsų visuomenė yra stigmatizuojama. Vidai, labas vakaras, smagu Jūs matyti pas mus studijoje. Man atrodo, kad netekčių tema pas mus visuomenė vis dar yra tokia stigmatizuojama ir ypatingai dabar, kai mes stengiamės savo vaikus apsaugoti nuo tokių, sakykime, traumuojančių patirčių ar ne gyvenime. Kartais tėvai renkasi, jiems neparodyti ar ne, išvengti šitą dalyką ir tiesiog nuo tos temos atitolinti. Jūs kaip šitos srities profesionalas ir 2 vaikų tėtis, galbūt galit iš savo patirties papasakoti iš tikrųjų, kaip dabar yra. Sveikas, Laurinai. Ačiū, kad pakvietei. Pirmiausia, aišku, čia tom temom mažai kas kalba iš tikrųjų. Lietuvoje visada buvo ta tema tabu. Visada šeimoje vengiama kalbėti apie mirtį, nes baimė, kad prisišaukti. Prietarai tarsi tokie, ar ne? Tarsi prietarai, jo. Tai kaip yra dabar? Dabar po truputėlį tas yra kalbama, nes vis dėlto jie daugiau apsiskaito, daugiau žino, daugiau supranta ir dažnai ir pamoko tos tėvus. Iš tikrųjų, netgi šitai būna. Kaip priimti, ar ne? Jo. O kaip yra su vaikais? Nes aš, sakykime, iš savo patirties atsimenu, tikrai pakankamai giliai atminty įstrigę yra tie netekčių momentai. Ir toks, atsimenu, atsikeli ryte ir jauti, kad namie kažkas ne taip, ar ne? Tėvai ten ant telefono jau nuo anksčiausio ryto ir toks net ateidavo tokia nuojauta, kaip vaikui tikrai sakau, kad kažkas jau yra atsitikę. Ir tada ateina tėvai ir sako, įvyko ir mes ten kažkaip su ta žinia tvarkytis, tėvai tiesiog dabar jau užsiėmė reikalais, nes aišku ir patiems smūgis labai didelis, ar ne, nes ten tėvų netektis. Ir su mum tarsi niekas nelabai kalbėdavosi. Aš atsimenu iš tų laikų, kai ten tie 90-ieji, ankstyvi 2000-ieji. Tiesiog tai yra natūralus kažkoks dalykas, taip įvyko, čia su mumis apie tai nelabai kas kalbėdavo, nors mes iš tikrųjų ryšį su seneliais amžiną atilsį mes tikrai turėjom labai, tokį artimą ir ta šeima gana glaudžiai buvo pas mus tokia, susijusi. Tai ta netektis nebuvo irgi labai lengvas dalykas, bet kažkaip niekas su mumis nesikalbėdavo. Kaip yra dabar, iš jūsų praktikos, vis tiek susidurėt labai daug su tokiais dalykais. Ar tėvai imasi kažkokių specialių priemonių, tu prasme, imasi kažkokių strategijų, kaip vaikams tai pasakyti, kad netraumuot, kad jie suprastų ir panašiai? Vis dažniau imasi pagalba iš psichologų iš tikrųjų. Ką mes pastebim, ką mes matom, kad žmonės ateina, visada kreipiasi ir mūsų klausia psichologų telefonų numerių, kurie yra su tuo, turi patirties su tuo, nes irgi ne visi yra tinkami tam. Taip. Aš nesu girdėjęs iš tikrųjų apie tokius specialistus, bet jūs, kaip sakėt, jūs netgi ir savo profesiniai veiklo, ar ne, jūs padedat susirasti ten. Nes dažniausiai yra šokas patiems tėvam. Pavyzdžiui, jeigu situacija įvyko pirmo rato, mes taip vadiname, mirtis atsitiko pirmam rate kažkur šeimoje, tai tada vaikai kaip ir gaunasi tokie situacijos kaip ir įkaitai iš tikrųjų, nes tėvai patys yra nepasiruošę. Taip. Jie turi tvarkyti reikalus ir dar reikia padėti ir kaip ir vaikam tuo pačiu, nes jiegi nesupranta, kas atsitiko. Tada vyksta arba kažkas iš giminių, arba iš artimų draugų, tos vaikus perima tuo tarpu, kol tėvai susiplanuoja visą tą eigą, arba kreipiasi į psichologą. Psichologai puikiausiai padeda, žino, kaip pačiam tėvui susitaikyti ir kad jis galėtų tą paaiškinti vaikui, perneštą teisingą emociją, kad netraumuotų. Vidai, kaip yra dabar iš principo su pačiom šermenim, taip negalime pavadinti, su šarvojimu, ar ne? Taip. Nes labai dažnai dabar žmonės renkasi kremavimą ir principė, aš atsimenu savo patirtis, tai 3 dienos šarvojimo, ten tie važinėjimai,
Pripažinkim, tai yra to žmogaus, kurio mes neteko, matymas ten 3 dienas karste, ar ne, ten žmonių krūva visi sužuojautam, tu tarsi taip išsiblaškai ir taip pasimeti ir nelabai supranti, kas ten vyksta, žmogus tarsi ir čia, bet jo kaip ir nėra. Ir dabar atsiradęs yra ir kremavimas, ar ne, tokie dalykai, kur iš principo, tu supranti, kad žmogaus nebėra, ten stovi urna ir tiesiog tai jau vyksta šiek tiek kitaip turbūt, ar ne, tos tradicijos, nes aš atsimenu, kad netgi ten mano šeimos atveju, tai netgi būdavo tokia mada, kad daugiau ten, sakykime, šarvojimai vyksta namuose, ten tamsios užuolaidos, labai keista ta namų aplinka, tokia, kaip yra dabar. Aš įsivaizduoju, kad šiek tiek lengviau jau tie dalykai daromi, ar ne, turint tam tikrą infrastruktūrą. Taip, galim skirstyti iš tikrųjų 2 laikus, tai yra prieš koroną ir po koronos, nes čia ryškiausiai turbūt bus pokytis toks. Nes prieš koroną dar truputį daugiau laikydavosi tų senųjų tradicijų, tai yra šarvojimas kūnas, yra laikomas 2 dienas, vėlgi čia galim skirstyti pagal regionus. Žemaitijoje laikosi ten gilesnių tradicijų negu pavyzdžiui Vilniuje arba ten pačioj Klaipėdoje, kaip pasakyti. Tai jeigu šitą žiūrėt, tai kremacijų padaugėjo vos ne 2 turbūt, dabar yra 50-50, labai grubiai kalbant kremacijų ir pačios laidotuvės tampa tokius daugiau, šarvojimas, ne laidotuvės, visas tas procesas tampa toks daugiau prisiminimas apie žmogų, kas jis buvo, kažką gero prisimint, apie jį pokalbį visai kitokį, yra nei prie karstų, patys supranta. Ir jeigu mes kalbam apie vaikus, tai vaikų, jeigu yra karstas pašarvotas, tai vaikų praktiškai 100% nėra šarvojimo metu. Tai kartais būna per laidotuvės, ką aš irgi nepatariu, per patį tą išnešimą ir, sakykime, tolimesnius visus procesus. O kai yra jau pašarvota urna, tai dažnai būna vaikai, ten vis tiek jau yra ir multimedija kažkas, ten muzika visai kitokia, yra užkandžiai. Tai yra labiau atsisveikinimas negu kaip sakyti, žiūrėjimas į mirusį žmogų, pasakykim taip, ar ne, 3 dienas. Tai dabar tada konkretesnis klausimas, iš tikrųjų patarimas tėvams, ar ne, nes vėlgi mes daugiau žiūrim iš patogumo, tai yra kiekviena asmeninė preferencija, vėlgi kaip tai turi vykti ir čia viskas yra su tuo gerai, nes mes turim tradicijas, turim naujuosius laikus šitam procese. Jau šiek tiek užsiminėt, bet iš principo, jeigu tame dalyvauja vaikai, veikiausiai kremavimas, tai pasakysiu, turbūt yra lengviau pernešamas dalykas negu tos tradicinės šermenys, ar ne? Taip. Jeigu, pirmiausia, aišku, vėlgi, reikia pradėti nuo savęs, turbūt, ne? Jeigu tau, jauti, kad tau tas karstas arba velionis, kuris yra karste, nėra, susitaikys su tuo pakankamai lengvai, tada viskas kaip ir gerai yra. Bet jeigu tau yra labai skaudu, tau sunku išgyventi, yra šitoj vietoje ir dar turi vaikų toj situacijoje, tada aš siūlyčiau tikrai kremaciją, nes ir vaikui paaiškinti yra paprasčiau, aplinka kitokia, viskas yra visiškai kitaip iš tikrųjų. Reikia tą atsiminti, kad vaikai, vėlgi pagal amžiaus grupės žiūrėti, jeigu pagal save žiūrėti, mano 4 metų mergaitė, tai tikrai jį nesupras. Jie žais, jie triukšmaus, jie trukdys, o jeigu man yra tuo metu skausmas, mane tas erzins, tikrai bus kitaip. O pačios laidotuvės kaip procesas, ne? Tai aš įsivaizduoju vėlgi, tai per metus, per metų eigą pas mus irgi visuomeniai šiek tiek keičiasi, ne? Kaip tas procesas daromas, iš principo ten išnešimai, palydėjimai, užkasimai. Vėlgi tas užkasimo procesas, kaip jūs iš patirties galite pasakyti, tai kas yra geriau, jeigu mes galvom apie mūsų vaikų psichologinę sveikatą, ar ne? Jeigu vaikų psichologinė sveikata, tai kada yra karstas, tikrai siūlyčiau nesivesti vaikų, nes jeigu tai buvo pirmo rato, skaudžiausia netektis, tai vaikui tai paliks didelį randą, sakykime, nes vis tiek žmogus yra, kaip bebūtų, ir užkasamas. Aišku, tokiu atveju, jeigu bus kremacija, tai visai kita istorija, vėlgi mes kitą šaką tai vietoje. Bet jeigu yra karstas, vaikų tikrai nereikia, žinokit, nes vaikai nesupras. Bus sunku paaiškinti, kodėl taip yra daroma. Aha, bet aš ir galvoju, o kaip dažnai tėvai paaiškina, kokias klaidas šiaip tėvai dažnai daro, bet iš jūsų patirties, atsakykime, kai reikia paaiškinti, vis tiek reikia paaiškinti, ar ne, galų gale vaikai augs ir sakys, tai kodėl manęs ten nebuvo, aš negalėjau atsisveikinti, ar ne, ir vėliau jau, kai jie supranta, kas tai yra. Kokias klaidas dažniausiai tėvai daro? Tiesiog nekalba sąžiningai ir atvirai, aš taip pasakysiu, labai paprastai. Vaikui turi paaiškinti taip, kaip yra, paprastais žodžiais, čia mano asmeninė nuomonė.
jeigu gauni kažkokią reakciją iš jo, turi su tą reakciją pats susitaikyti, padėti jam išgyventi, po to vėlgi rutina, vaikui turi įvesti atgal į rutiną, kuri buvo prieš tą įvykį, kad vėl toliau gyvenimas tęsis ir viskas yra gerai, ta prasme, mums. Kokių klaidų galbūt nedaryti tėvam, ar ne, arba kaip išvengti, neperduoti savo to sielvarto vaikam. Tai jūs minėjote, ar ne, rutina, vėlgi, tai čia daugiau iš pasakymo vaikam ir tiesiog gyvenimas tęsiasi. Bet patiems tėvam, kaip su tuo ar netvarkytis. Ir manau, kad tikrai matėt daugybę patirčių, kaip paskui tėvai užsisklendžia savyje, ar ne, ir vaikam tarsi toks atsiranda šokas, kažkas įvyko ir dabar, kaip ir nesavas tas žmogus, su kuriuo aš labiausiai pasitikiu savo gyvenime. Tai jeigu iš savo, ką aš esu matęs, tai tiesiog būti tvirtam, susitaikyti, vėlgi priklauso ir įsitikins ar ne. Tas labai padeda, jeigu įsitikintis žmogus, tas eik pas kunigų, pasikalbėkis, tau paaiškins visą situaciją, kas kur įvyko. Bet jeigu nesitikintis, tai bus, be psichologų, jeigu rimta trauma, tai bus sunku išgyventi. Tai va čia turbūt yra svarbus aspektas, ar ne, kad mums turbūt kaip suaugusiems yra be galo svarbu savo išgyvenimų neperduoti vaikam. Nes vaikai, bet kokiu atveju, viena yra, ką jie girdi ir mato, bet jie labai gerai jaučia. Ir tikriausiai šitoj vietoje yra, kad su savim turi tvarkytis, mes suprantam, bet reikia nepamiršti, kad turbūt ir ateičiai ir mes vaikam galim sukelti tam tikras ar ne psichologinės traumas iš savo elgesio, kaip mes jaučiamės to sielvarto metu, ar ne? Taip, vaikas prisimins visą gyvenimą. Iš tikrųjų, aš iš savo praktikos žinau visas laidotuvės, atsimenu gyvenimą. Aš lygiai taip pat, nesakau, kažkoks... Seniau dar fotografuodavo mus, ten sustatydavo, eiti prie karstų, liepdavo žiūrėti kažkiek laiko. O kaip yra dabar, iš tikrųjų palėtėt įdomų kampą, ar ne, nes tikrai atsimenu tas, kaip sakyti, senamadiškas, tai šerminį, fotografai ten sustatyti, visi ten, kas su servetėlėm, kas neliūdni veidai nutaisyti. Nesąmonė kažkokia, ne, šiek tiek, nes ta prasme, tu prie Velionio fotografuojasi gamtos, ta prasme, yra nuotraukų labai daug iš jo gyvenimo įvairių epizodų. Kaip dabar, yra šitos mados ir tendencijos, nes, man su visa pagarba, man jau šiek tiek atrodo, kad čia nėra okei. Ta prasme, turėti tas tokias nuotraukas jau, išėjusio žmogaus, bet vis dar materijoje esančio. Ne, tikrai, per nežinau kiek metų, dabar kaip čia per kokius 7 metus buvo pora tokių, kur mes patys šokėme. Tikrai fotografų reikia taip, norim visą giminę susirinko. Čia būna pagrindinis jų motyvas. Susirinko visą giminę, reikia pasidaryti nuotrauką. Ypač kai karstas arba urna yra nešama į bažnyčią. Čia kalbu apie Plungę, pavyzdžiui. Plungės mieste tas yra populiaru. Nešti karstą į bažnyčią. Tai Vidai, kalbam apie vaikus, jūs esate irgi tėtis, lygiai taip pat ir turbūt daug ir iš praktikos galėsite pasidalinti, kaip paruošti mums vaikus, jeigu mes žinom, kad mūsų artimasis, tarkim, serga, ar ne, ir ta netektis gali ištikti, bet kada, sakykime, ne, jau mes galim pasiruošti. Ar yra būdų, kaip mes galėtume savo vaikus paruošti šitam reikalui, kad taip gyvenime vyksta, tokių dalykų gali būti, bet tuo pačiu kažkaip išvengti, kad jie negalvotų, kad čia tuo jau kažko mes neteksim, ar ne? Kokiais patarimais žiūrintiem tėvam galėtumėt pasidalinti? Pirmiausia, aišku, kaip ir pasikartosiu, turbūt susitaikyti pačiam, tai yra nuo to reikia pradėti. Po to neseniai kalbėjau iš tikrųjų su viena tokia moterim, kurie ir perėjo per šitą, sakykime, nes jos vyras sirgo ir jau praktiškai žinojo, ten 3-4 mėnesiai, sakykime, mirtis, kaip vaikam paaiškinti. Aišku, buvo vaikai jau didesni, iki paauglių, man atrodo, ten 10-12 metų kažkas. Bet man atrodo, jiem vis tiek formuojantis, kai yra visai mažiukai, jie tai mažiau supranta dar visų šitų dalykų, bet tas paauglystės laikotarpis, man atrodo, jis yra pats jautriausias iš principo. Jo, tai jie ieškojo vietos, kur tai pasakyti vaikui. Ta prasme, kalbu ne apie namus, kažkur važiuoti, reikia kažką daryti, nes reikia surasti tokią ramę, tvarkingą, gerą aplinką, kur galima tai pasakyti, kad taip atsitiks, kad mes to turim laukti, mums reikia dabar su to žmogum kuo daugiau būti ir panašiai, ir išlydėti į tą kitą. Jie, aišku, tikinti žmonės, jiems yra paprasčiau pasakyti, kad išlydėti ten toliau į kitą pasaulį. Ir viskas, ta prasme. Bet principas turbūt galim sureziumuoti, ar ne, į tai, kad reikia atvirai. Tik atvirai. Jokių ten kažkas ten kažkur tiesiai šviesiai atsitiks taip. Nes reikia pasakyti mano galvai, kad vaikui taip kaip yra, tada jį gausti reakciją, tą reakciją suvaldyti ir
sudėliot vaikui, kad jis toliau gyvent, nes tai yra neišvengiama. Turbūt šitoje vietoje galim pasakyti, kad ar ne, ir lygiai taip pat psichologai nuo daug anksčiau turbūt galėtų būti pagalba, ar ne, kad jau, išgirdom, bet tiesiog stebėti, kaip tas vyksta, nes vėlgi mums, ar ne, sakykime, jau vyresniems, suaugusiems žmonėms, tai mes tai kaip ir, jau natūraliai žinom, kad yra neišvengiami dalykai gyvenime, ar ne, vaikams, kai tai yra ypatingai tėvai, ne seneliai, man atrodo, kad, tos traumatinės patirtys yra žymiai, žymiai didesnės. Taip. Ar esate turėjęs patirčių savo šeimoje, ar jums tekė turėti tokių pokalbių su savo vaikais apie netektis? Pas mūsų, ačiū Dievui, tokių kažkokių dalykų dar nebuvo, bet kadangi aš dirbu tokį darbą, tai man dažnai klausdavo vaikai, ką tėtis veikia. Tai vyresnysis, jis puikiai žino, jis yra buvęs pas mane ne vienose gedulų namuose, jis yra matęs, jis supranta viską, jis jau yra tą perėjęs, o mažuoju visiškai nesuprant, ko tėtis veikia. Tėtis tai jūs ofise. labai gerai žinot tą ribą, nuo kada vaikai pradeda suprasti, ne? Jo. Iš jūsų patirties, nuo kada vaikai pradeda suprasti, jau, kad netektis yra neišvengiamas mūsų gyvenimo aspektas? Manau, kažkur nuo 6-7 metų gal. Pradeda jiems formuotis tie įgūdžiai, kada jie pradeda suprasti, nes panašiai tuo tarpu dažnai kažkas tokio panašaus atsitinka ir jie pamato tiesiog. Kitas turbūt momentas vėlgi mokyklos, ar ne, vaikai pasigaudo ten iš kitų vaikų, sakykime, ten seneliai, neseneliai ir kodėl yra, nėra. Tai čia turbūt tas yra esminis momentas, kai mums irgi reikia sugebėti žinoti, ar ne, ir kalbėti apie tuos dalykus. Net veikiausiai turbūt bendrai kalbėjimas apie tai, kad, taip įvyksta ir mes čia laikini esame, ar ne, vaikams daugiau formuoja turbūt švelnesnį prieimą prie šito klausimo, kad tai yra natūralus mūsų gyvenimo ciklas toksai. Jo, tai yra, manau, sveika iš tikrųjų. Pati mirtis iš esmės, mano manimu, padaro žmogų geresnį. Vis tiek tu žinai, kad esi neamžinas. Taip. Tai tu turi, gražiai gyventi. Aišku, turbūt vaikams anksti apie tai dar. Vaikams nereikia, tai suaugusim. Daugiau čia yra tema. Taip. Vidai, kapinės yra mūsų iš principo visuomeniai tikrai giliai įsišaknijusi tradicija, ne, kadangi esam katalikiška tauta ir tikrai lankymas artimųjų kapinėse yra didelė mūsų net ir tam tikrų švenčių, pasakykime, ar ne, dalis. Mes turim visus šventus, ar ne, lapkričio 1 mes ten turim kalėdas ir aš tikrai iš savo šeimos atsimenu, kad bet koks toks susibūrimas kažkokiai kitai šventijai šeimoje, jisai visada buvo lydimas net ne vieno vizito per dieną į kapines, tai yra prisiminti mūsų artimuosius, kurie jau yra išėję. Kaip yra dabar šiais laikais? Ar tėvai vežasi vaikus tenai? Čia daugiau, nežinau, priklauso vėlgi nuo to ryšio, neryšio, kaip yra. Nes aš atsimenu, kad mes kaip vaikai važiuodam tikrai dažnai. Dabar aš jau iš savo patirties žinau, kad rečiau tas įvyksta aplankymas, ar ne kaip iš manęs, kad aš savanoriškai nuvažiuočiau, nes tai vėlgi dar yra seneliai, ar ten proseneliai. Dažnu atveju aš buvau labai mažas, jų net nelabai atsimenu kai kurių, ar ne. Kaip yra dabar? Ar tėvai vežasi vaikus į kapines? Vežasi iš tikrųjų. Vėlgi turbūt nuo regiono priklauso, kur yra gilesnės tradicijos, kur yra truputį tas išblėsę, bet vežasi vaikus. Ir reikia vežtis mano galva. Ar tas vežimasis galėtų būti irgi priemonė, šiek tiek papasakot apie... Taip, gali parodyti vietą, čia ilsis tavo senelis, jis buvo toks, tą veikia ir panašiai. Tada vaikui susiformuoja visa eiga, kas kur baigėsi, kurioje vietoje. No. Kaip vaikams išugdyti tą įprotį, ar ne? Nes mes vėlgi, tarsi aš dar irgi esu iš tos kartos žmogus, kur, tai yra svarbu, ne, artimųjų tas kapinių lankymas turbūt iš to, ne, kad tiesiog akmenį su darželiu pamatyti, o tiesiog, kad, prisiminti tą, ar ne, tą buvimą. Kaip galvojat, vis tiek mūsų jau jaunoji karta, ar ne, ir mano sūnus beveik 2 metų, aš žinau, kad, dar po 10 jis pradės jau gaudytis normaliai, kas tai yra ar ne, bet mes žinom, kiek daug pokyčių įvyko šitoj tradicijoje per paskutinius 10 ar 15 metų, per ateinančius 10 turbūt bus jų dar daugiau, ar ne? Galbūt iš savo netėtiškos patirties galit pasakyti, kaip iš tikrųjų vaikams suformuoti tą požiūrį, kad tai yra svarbu. Manau, pirmiausia, vėlgi, jeigu laikysis tradicijų savo, kurios tau patinka, kurios tau yra priimtinos, taip ir vaikai darys viens prie vieno. Nes mano vaikai, pavyzdžiui, per lapkričio 1 labai nori važiuoti kapines, tai yra didelė jiems šventė, nes mes jų turim nemažai.
Aišku, vėlgi, mažai ten yra azartas daugiau žvakių uždegti, o didysis jau jis supranta, jau čia reikia tiek padėti, tiek tą nuvažiuoti. Nes paskui vis tiek važiuojam, visi giminės susitinkam, aptariam, kas kur buvę, kas kur ką padėjo. Tai nuo savęs mes visada tradicijas perdodam vaikamgi. Aš įsivaizduoju, nes iš tikrųjų sudėtingas tas reikalas yra, nesakau, mano tėvai, ir čia turbūt labai daug siejasi su ta pačia religija, turbūt, ar ne, kaip jūs ir minėjot, nes tarsi, aš atsimenu per tai yra įėjimas į bažnyčią, tada kapinių aplankymas, tiesiog toks procesas, kuris buvo natūraliai susiklostęs. Mano asmeniškai gyvenime dabar šito yra žymiai mažiau ir aš įsivaizduoju, kad pas vaikus vėlgi mažiau. Bet tai turbūt, kaip jūs ir minėjote, tai yra labai svarbu, kad tu suvoktum tą ryšį su savo šaknimis, ar ne, ir kad tai turbūt ir šeimą artina daug labiau. Taip, kuo daugiau turėsi tų sąsajų su praeitim, galės perduoti vaikam ateitį, žinai. Vidai, pereikim per tokią praktinę pusę. Visokių, kaip sakėt, būna, aš tikrai irgi esu matęs visokių tų ceremonijų, tikrai ir labai gražių, kai šviesių, kai tu žmogų prisimeni. Ir ta nuotaika tarsi nėra tokia bloga, ar ne? Nes tai yra neišvengiami dalykai pas mus gyvenime, bet tu prisimeni šviesiai ten, be giedorių, tų vadinamų liaudiškai, ar ne, ten tokios tos atmosferos slogios, tamsios. Dabar jau keičiasi dalykai ir tikrai, kiek jau tekia būti paskutiniu metu, viskas yra šviesu apie prisiminimą, apie gerus dalykus įvykusius to žmogaus gyvenime. Gal galit pasidalinti keletą tokių gal ne visai vykusių pavyzdžių, ar ne, kaip elgiasi tėvai, ypatingai atsivesdami vaikus ir gal gerų pavyzdžių, ar ne, tokių nes vis tiek mūsų nieks nemokino, kaip šitos dalykus daryti. Mes vis tiek atvažiuojam pas jūs ir klausim, tai kaip čia, kažkokią idėją galbūt turim, ar ne, ten vis tiek žmonės į savo gyvenimo pabaigą pradeda pasakoti, tikrai žinau iš savo patirties, kaip jau jie ten norėtų tos dalykus daryti. Bet gal galit paminėti porą tokių, kur ne visai turėjot gerų patirčių, ar ne, ir kur tikrai matėt galbūt, ir kad su vaikais ten netaip elgiamasi, taip kaip iš tikrųjų galbūt galima geriau padaryti. Ir tokių gerų. Pradėkim turbūt nuo tų negerų. Galbūt nuo šito. Pirmiausia, kai būna laidotuvės, didelis laidotuvės, šarvojim ir panašiai, tėvai, kai būna patys dar nesusitaikę ir iššokę, kaip čia apibūdinti geriau tą situaciją, visi verkia, yra jie nežino patys kur kas ir pilna vaikų. Visi bėgioja, nieks be priežiūros, yra toks chaosas gaunasi pas šeimoje, tai šito reikia vengti. Iš tikrųjų. Ir kaip to išvengti, gal, ar ne, nes aš įsivaizduoju, kad gal ribotas valandas, ar ne, tiesiog kažkurią tai dieną tiesiog šiek tiek atsivežti ir tada gal geriau nelaikyti tam visam. Teisingai, jo, kažkokias valandas tiesiog atsivežti, užfiksuoti vaikui, kad jis tą dalyką atsimintų ir po to tiesiog vežti namo, kad kažkas prižiūrėtų ir panašiai. Nereikia ten būti iki vėlumos, nes automatiškai prarandi ir laikų tą suvokimą ir tie vaikai lieka tokie padriki. Nesupranta iš tikrųjų, kam čia reikalingas. Nes jie pradeda žaisti, triukšmauti per šarvojimą, po to prasideda pykčiai su giminiu, ten įsivinioja, gerus dalykus. Čia, kaip sako, lietuviška klasika kartais. Lietuviška klasika, jo. O iš gerų, tai yra kada, kaip ir minėjai, tai yra planuotus laidotuvės, kaip būtų juokinga, jų daugėja. Kai žmogus jau suvokia, jis jau tuo išeis. Ir jis pradeda rašyti scenarius, mes patys turim kokius 3-4 asmeniškai, aš turiu pasirašę su klientu scenarijų, kokia muzika bus, koks maistas bus, kaip, kada, kas, kur, kada ateis, kad aš noriu pirmą dieną, kad būtų artima giminė su vaikais ateitų, manim pasidžiaugs, mes ten papus, po to antrą dieną tik draugai ir panašiai. Bet ar nėra čia toksai šiek tiek savo jau pasirašymas nuosprendžia, nes aš tikrai žinau tokių atvejų ir manau sutiksit su manim labai dažnai yra, kai žmonės palėpėse dar nuo tų anų laikų likusi tradicija, palėpėse jau savo karstus yra nusipirkę. Žinokit, atvirkščiai. Atvirkščiai. Aš turiu klientę, pavadinkim ją klientę, kuri jau 3 kartus keitė savo įkapės rūbus. Ji ateina, kas kokius 2 metus, sakom, čia turbūt paseno mados, man reikia kažką naujo. Jų mes apkeičiam ir vėl išeina. Yra buvę atvejais, kada tėvas jau toj baigėsi, jau gyvenimas žmogui, čia sakant, tuoj bus mirtis, tai jis nupirko karstą tėvui ir dabar tas karstas yra kokie 4 metai. Turbūt. Tėvas išgijo, viskas tvarkoja ir visai. Bet mes vėlgi, mes esam suaugę žmonės, bet mes irgi esam savo tėvų vaikai, ne?
Aš, pavyzdžiui, kai girdėdavau tokius dalykus, kad žmonės ir matydavau, kai žmonės ten ant paminklo savo vardus išsikala su datom gimimo, įsigyja karstus, ten, kaip sakėte, N metų iš kažkur. Aš suprantu, kad yra pasvaiščiojimai, ten išbarstykit mano pelenus kažkur, ne? Bet kai šitoks planavimas, čia, ta prasme, žmonės, kurie taip elgesi, nėra taip, kad jie savo vaikus jau traumuoja, kad tu kiekvieną dieną gyveni su tą mintim, kad čia žiūrėk, mano ten mama ar tėtis, kad ir vyresni, jie jau čia ruošiasi ir, toks įvyksta, mes kažkaip susitaikom, ar ne, bet kai ten, keli metai iš eilės, tokie dalykai, čia nėra taip, kad... Ne, tas mučiutis, kur jau arba dėdukai, senukai, kaip mes vadinam, kurie jau yra virš 70-80 metų, pas jų viena iš pagrindinių tema ir yra laidotuvės iš tikrųjų, kaip jie nori, kad išeitų. Iš tikrųjų, čia nieko naujo nėra. Bet kai pradeda planuoti jaunesnis žmogus, kaip sakai, kalas ten tas raidės, tai taip tikrai nereikia daryti. Reikia tiesiog apgalvoti gal, kaip tu nori, kokią muziką groti. Bet tada iš principo turbūt esat jūs, ar ne, kad tai nereikia savo šeimoje ten kelti ditirambus, kaip aš čia norėčiau, tiesiog nueiti pa žmonės ten ir pasakyti, kad jis žino ir jeigu ką pasie, ar ne, ten tiesiog. Keisto šitas matas, man iš tikrųjų tai pasakysiu, nes kažkaip atrodo, kad gyveni gyvenimą ir tikrai nelaukiu šito momento ir nori kuo toliau jį atidėliot, bet kiti kartais susigyvena su ta minti, man atrodo, šiek tiek, per daug. Aš nežinau, čia mano tokia asmeninė nuomonė. O kaip yra su seneliais, pavyzdžiui, ir anūkais, ne? Esat susidūrę, kad seneliai pasakoja savo anūkam, kad manęs jau čia tuoj nebus, toks, ir paskui iš tėvų, nes, būna taip, kad seneliai yra atskira respublika nuo tėvų, mes visi suprantam, visais aspektais, lepinimu, ten leidimu daryti dalykų. Ar esat girdėjęs tokių momentų, kad seneliai šiek tiek perlenkia lazdą, pasakodami apie tai, kad jau čia neteks ir paskui vaikai grįžta pas tėvus ir sako, va, jau čia tuoj močiutės mes neturėsim? Dažnai tai būna, man atrodo. Dažnai būna. Seneliai dažnai pasakoja, nes jie tą temą, kaip ir sakau, yra per dažna. Taip. Sako, va, viskas jau, man beliko, ten tiek ir tiek, viskas ruoškis, nukėlė, jis grįžta namo, ten mama, tėtė, tai čia kaip čia, kur jis išeina, kas čia bus, prasideda. O tai ką mums kaip tėvam tada daryti, gal jūs tai galite patarti šitą vietą, ar ne, nes... nesidrausminsi tų tėvų, mes žinom, kad vaikus tu gali išauklėti, tėvų savo tu nebeišauklėsi. Kaip šitai vietai, tai vėlgi mes ar turim kalbėti su vaikais, kad čia reikia ignoruoti šitą temą, nes aš atsimenu, kad mane tai erzindavo, aš tikrai būdavo tokių momentų, kai nuvažiuodavom ir viskas, ką girdėdavo iš tam tikrų žmonių, kuriuos tu lankai, aš čia taip nesiplėsiu, sakykime, į asmenis. Taip, aš jau tuoj mirsiu. Tikrai, sakau atvirai, taip kaip aš jau tuoj mirsiu, ir galvoju, kam tu čia pasakoji iš tuos dalykus? Mes suprantam, jau mes esam pakankamai čia saugę, kad suprastume, tai pasimėgaukim tuo laiku, kurį mes turim kartu, kol mes čia dar esam, ar ne, o nekalbėkim apie tai, kad va, jau aš čia tuo, toks. Jo. Ne, kuo mažiau iš tikrųjų. O vaikui tada atvirai pasakyti, tada tas pokalbis ir įsijungia, kad taip, mes nesam amžini, bet senelių neklausykis, dar daug ilgai gyvens. Ta pat kalbės pastoviai, nekreip dėmesį, neliūdėk. Jo, nes aš tikrai prisakau, tokių istorijų atsimenu, kurios man ir jos antiek įstringa į galvą, iš tikrųjų, ir tada su tuo, kad tai nėra labai malonus tie pavyzdžiai. Čia turbūt mes ir turbūt ir savo ten nevyresniems žmonėms iš šeimos, kurie tokiais dalykais užsiminėja, turbūt turėtume sakyti, kad nešnekėtų tokių dalykų, nes tikrai yra ganėtinai išliekančios tokios traumuojančios patirtys, kad tu žinai, kad tu nuvažiuosi ir vėl girdėsi tą patį apie tai, kaip tarsi tu jau toks įvedamas į temą, bet tai vyksta, kaip ir minėjau, su tuo karstu, ten 5 metus kokius apie tą patį šneka. Mes suprantam, kad taip yra, bet kam? To patampa kaip jau komiška situacija. Tikrai jau kartais. Tai negalima gal labai juoktis ar ne, bet tikrai būna tokių, kur... Mes ir vėl šįmet čia, tai apie ką mes išnekam. Tai turiu galvoje. Po to visi nebekreipia dėmesį, bet taip, kuo mažiau kalbėti apie tai iš tikrųjų. Tai labai smagus pokalbis, nors ta tema, kaip ir minėjau, pradžioje tikrai nėra tokia linksma, bet taip, toks yra gyvenimas ir aš visada sakau, kad yra geriau žinot, kaip elgtis, negu nežinot. Ir turbūt ir mūsų laidos žiūrovam lygiai taip pat yra apie tai, kad geriau apgalvoti yra tuos dalykus, tą nepasakot, nesidalint, bet tikrai apgalvoti, kad tą scenarijų mes turėtume, nes tarsi tas skaudus įvykis įvyksta. Jeigu mes pasąmonėje jau turėjom kažką susidėlioję, tai mes mokam padaryti, bet kitu atveju, jeigu mums dar reikia ant viršaus susigalvoti, kaip čia daryti, mes tikrai dažnai užmirštam tai, kad aplink mus dar yra kitų žmonių, ypatingai vaikų, kuriem tos patirtys yra žymiai sunkiau pernešamos ir žymiai ilgiau išlieka. Tai turbūt laidos pabaigai rezumuodami,
kokius galėtumėt jūs kaip tėtis, šitos srities tikrai atstovas ar ne, 3 pagrindinius patarimus, ką daryti ruošintis, įvykus ir visas tas procesas kaip eina, ar ne, iš to, ką mes pasakėme. Jeigu ruošintis, tai pirmiausia pačiam, visų apibendrinant viską šitoje situacijoje, tai jeigu kas liečia su vaikais, tai pirmiausia reikia pradėti nuo savęs. Jeigu pats būsiu jau pasiruošęs, viską žinosiu, susidėlioja savo galvoje visą tą ir scenarijų, ir patį tą liūdesį, tai vaikams visada bus lengva perduoti. Plius su vaikais reikia visada kalbėti atvirai, taip kaip yra. Ypač toj situacijoje, nes jiem tas pokalbis su tėvu ar mama liks visam gyvenimui. Tai nesinori ten pasakyti, kad ten atskris fėjus ar kažkas kažkur atsitiks, tiesiog mirė, tai būna. Reikia susitaikyti su tuo, paskui atsakyti reikia tos užduotus klausimus vaiko. Ir viskas, tada kontroliuoti visą situaciją, toliau žiūrėti. Tai turbūt pačiam procese, ar ne, aš sugrįšiu prie tos temos, kad nereikia perdauginti, tai yra tiesiog atsivesti, pasakyti, kad įvyko. Taip. Ir toliau grįžti, vaikai turi savo tikrai gyvenimus, ar ne, ir tam visam procese jiems virti turbūt tikrai turėtų iškreiptą vaizdą, ar ne, tokį, sakykime, kas čia dabar vyksta, čia visi susirinkę, kaip čia yra. Nes jie turbūt iki tiek, kiek mes dar nesupranta. Lengviausias būdas sužinoti, ką jie galvoja, tai vėlgi piešti kartu, rašyti istorijas apie kažką panašaus, pagudraut galima. Na ir jeigu nepavyksta turbūt to padaryti, o mums irgi būna, tikrai mes suprantam, kad ir mūsų psichologinė būsena dažnai yra toks momentas, kad pamirštam kartais apie tai, kaip mūsų vaikai išgyvena, tai turbūt yra tie psichologai, ką iš tikrųjų aš net nežinau, kad tokie yra, bet veikiausiai tada imtis profesionalios pagalbos. Taip, ir nebijotų. Pirmiausia, lietuviai labai bijo dar po kol kas. Taip, man taip atrodo, vis dar yra tabu. Ten gal kažkoks silpnybės, gal parodymas, ar kažkaip pats susitvarkysiu. Ne, tiesiog, nes tu savo kenki, savo sveikatai, jeigu tu savo kenki vaikam. Taip. Viskas. Tai Vidai, ačiū labai už tikrai produktyvų pokalbį, pasakysiu. Tema nelinksmiausia, bet man atrodo labai sudėliojom tam tikras geras instrukcijas, žiūrintiem tėvam. Jeigu taip netyčia įvyktų, ką daryti, ar ne? Ir pabaigai, mes nuo savo laidos rėmėjų, mano nuomonė, geriausios veterinarijos klinikos Vilniuje 8 drambliai, turim dovanų kuponą apsilankyti su savo augintiniu. Mano šuniukui labai padės. Dėkui jums. Tai žinau, kad kelias buvo tolimas, ačiū labai tikrai, kad skyrėt laiko ir šitą temą, apie kurią labai retai mūsų visuomeniai kalbamės, manau, kad padarėm labai daug gero turinio. Tai ačiū, kad pakvietėte. O mūsų žiūrovam noriu padėkoti už tai, kad šiandien buvote su mumis ir kita laida Tėčio akimis tradiciškai trečiadienį 20 val. Portale lrytas.lt. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui.